Sveikinu dar kartą ir dabar pakalbėsiu apie nuoseklumo dėsnį arba nepriekaištingumo dėsnį, kuris apibendrina visus kitus universalius dėsnius, apie kuriuos aš dažnai kalbu. Ir apie tai yra atskiras įrašas 5 kūrinijos principai. Ir aš rekomenduočiau pirmiausia pastudijuoti juos, kiekvieną atskirai pažinti. Ir tada mes galėsim pažiūrėti juos visus kartu, kaip jie visi kartu sudaro vientisą darnę save palaikančią visumą, kurią aktyvuoja taip pat formulė, kurią aš dažnai dalinuosi, tai reiškia kiekvienu momentu daryti tai, kas tave jaudina labiausiai, daryti tai geriausiai, harmoningiausiai pagal turimas galimybės ir neturėti jokių pretenzijų, jokių lūkesčių, jokio tikėjimosi, kas iš to turi būti, kaip viskas turi būti. Ir tiesiog leisti tam nuoseklumui vykti pačioj geriausiai darnoj. Vesti tave pačiu sklandžiausiu keliu. Nes kūrinyje, suvokus tos pačius principus, tu gali atpažinti, kad kūrinyje veikia pagal tobulą geometriją. Pagal tobulą save balansuojančią lygtį. Plius begalybė, minus begalybė. Ir neutralus centras tarp jų, kuris esi tu, iš kurio viskas išeina, į kurį viskas sugrįžta. Ir kada tu aktyvuoji šitą veikimą pagal tą pačią formulę, kuri viską ir dėlioja tą patį sinchroniškumą, nuoseklumą, pasakiškumą, tada tu gali pakelti savo gyvenimo patyrimai daug aukštesnį lygį, kur tau jau nebereikia rūpintis dėl atskirų dėsnių, dėl atskirų dalykų, kaip pavyzdžiui, ką duodi, tą gauni, tau nereikia stengtis kažko prie savęs prisitraukti ir kažką nuo savęs atstumti, bet tu tiesiog leidi sau būti savimi ir viskam skleistis natūraliai, taip kaip tu kvepuoji, taip kaip viskas vyksta aplink tave, visą laiką nuosekliai. Ir tam tu turi būti pilnai momente, kad matytum tą bendrą paveikslėlį, kuriame visos detalės tada natūraliai dėliojasi savas vietas. Kuo bendriau viską priemi, tuo daugiau darnos ir harmonijos su tame viskame matai ir pagal tai viskas ir dėliojasi tą tvarką. Bet jeigu tu sureikšmini kažkokią detalę, jeigu tu pradedi kažką labai dramatizuoti, kažkokį pereinamą etapą, nes suvokus tuos 5 pagrindinius principus, kad tu egzistuoji, viskas egzistuoja čia ir dabar, vienas yra viskas, viskas yra vienas, ką duodi, tą gauni ir viskas ištisai kinta ir šitaip vėlgi tu egzistuoji, viskas egzistuoja čia ir dabar ir taip toliau, va taip. Tęsiasi tas ciklas ir tada tu gali suvokti, kad viskas yra tiesiog pereinami etapai, visos patirtys sumoj yra tik tais praturtinančios patirtys tavo kelionė į save, kuri niekada nesibaigia. Tai va, ir kada tu sureikšmini kažkokią tais detalę tame, tada tu prarandi tą bendrą paveikslėlį ir tada tu patiri išsiderinamumo patirtį. Nors ir vis tiek viskas vyksta pagal tą pačią tobulą geometriją, pagal tą pačią tobulą tvarką, tik tais tiek, kad per daug susiaurinę savo požiūrį, tu tos tvarkos net pažįsti. Ir tada patiri atitinkamą išsiderinamumo patirtį. Nors visą laiką viskas vis tiek yra tvarkoje. Tu vis tiek visą laiką esi centre, nes visur yra begalybė ir bet koks taškas begalybėje yra begalybės centras, tačiau tu tik tais gali susikurti tam tikrą iliuziją per tam tikrus įsitikinimus, per tam tikrus filtrus, kad tu esi išsibalansavęs, kad tu esi užstrigęs, kaip čia viskas blogai, kaip čia reikia viską sukontroliuoti, apsaugoti save ir kitus ir taip toliau. Šitaip tu apsiemi kaip šitą fizinę personą, kurios perspektyva yra tikrai ribota, tu apsiemi
savęs kaip aukštesniojo proto, kaip viso to, kas yra darba. Ir šita fizinė persona nėra sutverta šitam darbui. Ir jeigu ji apsiema šį darbą, ji galiausiai būna nuvarginta, kol galiausiai tu leidi savo pasiduoti, leidi savo kaip štai fiziniai personai priimti, kad tu nežinai kaip viskas vyksta, tu nežinai kaip bet kuris veiksmas gali pasitarnauti, atsipirkti. Ir kada tu priimi, kad nežinai, tada paradoksaliai tave ir užpildo daugiausiai žinojimų. Tu tada žinai viską, būtent tai, ką turi žinoti kiekvienu momentu. Neapsikrauni daugiau, negu reikia. Jeigu, pavyzdžiui, tu bandrai sukontroliuoti ateitį, tai tu prarandi dabartį, kurioje ta ateitis manifestuojasi. Ir štip vėlgi patiri išsiderinamumą, neadekvatumą. Jeigu tu bandai apsisaugot nuo gyvenimo, tai tu tik tais stabdai tą gyvenimą ir vėlgi patiri tam tikrus blokus, kamščius, ligas ir taip toliau. Jeigu tu bandai per jėgą viską sukontroliuoti, tai tu vėlgi paradoksaliai prarandi tą natūralią kontrolę, kuri visą laik su tavim, kuri yra tavo natūroje, kaip dėsnis. Ir atvirkščiai, kada tu nesistengi, nesirūpini tiek daug apie tai, kaip viskas vyksta, kaip viskas turi vykti, tada, būdamas tame momente, leisdamas savo išjausti tą momentą, tu tada išjauti ir nujauti kiekvieno veiksmo energetinę dinamiką ir tada tu gali realiai nujausti būsimus įvykius, kaip viskas gali išsiversti, ir tada tu pradedi su tą visuma intuityviai šokti. Ir tai daug darnesnis santykis su visu tuo, kas yra. Tai daug aukštesnis lygis. Nes tu paleidi daug balasto. Tu integruoji tą jausmą, kuris nėra fizinis jausmas ar emocija, bet tu integruoji tą giluminį žinojimo jausmą, kuris yra aukščiau už bet kokių fizinių veiksnių, bet kokių emocijų, minčių ir įsitikinimų. Ir šis žinojimas visus šiuos žemesnius komponentus vėlgi harmonizuoja. Ir tai iš esmės yra tai, per ką mes dabar einame. Dabar yra integracijos amžius, kada mes integruojam, kada mes pabundame šitame sapne ir pradedam gyventi sąmoningą sapną, gyvą sapną. Vedami savo natūralaus nuoseklumo. Be abejo, nuoseklumas taip pat yra iliuzija, kaip ir kalbėjau, tas judėjimas, ta linijinė progresija iš esmės yra iliuzija, nes iš tiesų mes kiekvienu momentu aplink save sukuriam visiškai naują visatą, kiekvienu momentu mes pereinam per neutralumo vartus, mes viską neutralizuojam ir vėl duodam naują apibrėžimą ir šitaip tarytum šokinėjom per skirtingas paralelis, tačiau mes tai darome nuosekliai ir tada mes patiriame tokią sklandžią patirtį. Tai yra vedimo sistema. Tačiau, kada mes užmirštame, jog tai yra tik tais iliuzija, kada nuoseklumas yra tik tais iliuzija, mes per daug prisirišam prie tam tikrų nuoseklumų ir tada mes save uždarome į tam tikras iliuzijos kilpas ir kartojam tam tikrus šablonus, kol jie mums atsibosta arba jie mums tampa netgi nemalonus, žalingi ir tada mes vėlgi turim galimybę prisiminti, kad tai tik iliuzija ir kad mes galim būti lankstesni ir su tuo pačiu nuoseklumu varijuoti
įvairiausiais būdais ir šitaip vėlgi progresuoti natūraliai kaip beribės kūrinijos išraiška. Ir čia esmė yra būtent per šitą esminį žinojimą, per visus šitos principus susidraugauti su nežinomybė, susidraugauti su mistika. Leisti tai nežinomybė atnešti daugiau to, kas mes esam. Vietoj to, kad eiti tą nežinomybę su nepasitikėjimu ir tada gauti daugiau patirčių, kurios atspindi tą nepasitikėjimą. Ir pavyzdžiui, iš gyvenimo aš galiu pasakyti, jog turėjau daug tokių patirčių, kaip pavyzdžiui, turi kažkokį tai susitikimą ir tas žmogus, su kuriuo turi susitikti, neatvažiuoja, kažkiek kamščiai, kažkokios problemos ir tu lauki, lauki, pusvalandį, ilgiau. Bet aš jau suvokiu visas šitas mechanikas ir aš nesiparinu, aš tau žiūriu į dangų, žiūriu, va, saulė prasigiedrina. Tai šiaip vaikštinėju, galvoju, viskam yra priežastis ir tada už kampo sutinku kitą žmogų, kurio nesitikėjau sutikti ir vėliau paaiškėjo, kad aš ir turėjau tą žmogų sutikti ir mes turėjome bendrų patirčių, kurios mums abiem pasitarnavo, kurios mus abu šiek tiek pastumėjo į priekį. Ir vėlgi tai yra lankstumas, kada tu leidi tam spontaniškumui būti integrale tavo gyvenimo dalim. Šitaip tavo galimybės be galo praplatėja. Tu neapsiemi Dievo darbo, bet tu leidi, įsileidi tą dievišką įvedimą į savo fizinę personą, kuri vis tiek yra ribota šitą perspektyvą. Tai tarsi žmogus, kuris vaikščiotų gūdžiame miške ir tas aukštesnysis protas būtų kitas žmogus, kuris būtų ant aukšto kalno, su gerais žironais ir matytų visą mišką ir tada galėtų per tam tikrą komunikaciją pranešti tam žmogui apačioj, kuria kryptim judėti, kad kuo lengviau, su kuo mažiau pasipriešinimo pasiekti tai, ką reikia pasiekti. Va tokia analogija. Tad viena iš mano frazių, kurią aš dažnai naudoju, tai reiškia everything is for the best. Viskas yra dėl geriausio. Arba viskas visada sekasi puikiai. Ir su tokiu požiūriu, pagal tą patį principą, ką duodi, tą gauni, tada aš greičiausiai ir pamatau, kaip visos situacijos, kurios net ir gali atrodyti, kad kažkas ne taip, taip neturėtų būti, bet kada tu priėmi, kad viskas turi savo vietą kūrinijoje, tada tas viskas tave greičiausiai ir veda vis toliau ir toliau ir toliau. Ir tai tau leidžia viską vis labiau ir labiau įvertinti ir tiesiog džiaugtis gyvenimu, kaip nesibaigiančią pasaką apie save. Na ir dar vienas požiūris, kurį norėčiau pridėti, tai yra, pavyzdžiui, kada mes šitą fizinį realybę matome, kaip tam tikri žmonės kenčia, kaip tam tikri žmonės miršta katastrofose, kaip miršta vaikai. Ir tada mes nematydami platesnio paveikslėlio pradedame kaltinti save, kaltinti kitus, susikurti neteisybės pojūtį, pradėti kovoti už teisybę
ir taip toliau, tačiau mes nematome plataus vaizdo, mes tik matome tai, kas vyksta fiziniai tikroviai, tačiau ką mes žinome apie tas sielas, kurios pastoviai keičia gyvenimus. Ir tai yra visiškai natūralu. Ir kiekviena mirtis yra savižudybė, viskas yra bendrame sutarime. Kaip ir Jėzus yra pasakyta, tai kas tavo akise didis blogis, galbūt mano tėvo akise yra didis gėris. Tėvas tai yra ta absoliutinė perspektyva viso to, kas yra. Kurioje aiškiai žinoma, jog viskas palaiko viską, viskas yra darnoje, viskas visada yra ok. Kiekvienas yra pilnavertis beribės kūrinijos atspindys ir bet kokie pragarai, kuriuos tie atspindžiai sau gali atspindėti, yra tik tai tarpinės stotelės praturtinančios kelionę į save. Tai va, aš iš esmės skatinu nepiknaudžiauti šio žinojimo, ne tai, kad aš dabar galiu save žaloti, aš galiu žaloti kitus, nes vis tiek viskas yra ok, bet aš skatinu, kad ir šitoj ribotai fiziniai perspektyvai pradėti viską žiūrėti taip, kaip žiūri tėvas. Su besąlyginė meilė, su besąlyginiu palaikymu ir vedimu. Pačiu sklandžiausiu keliu. Ir tada iš tiesų tavo žemesnysis protas, tavo fizinis protas pradės glaudžiau jungtis su aukštesniuoju protu, su to vadinamu sielos protu. Ir tada vėlgi tu pradėsi funkcionuoti kaip tobulesnis, darnesnis vienetas. Mažiau atskirumo. Didesnis suderinamumas.